Mažametė dukra siekianti susigražinti Laimutė Stankūnaitė su apsaugininkais į Kėdainių teismą atvažiuoja gerokai prieš posėdį ir užrakinama. Už kruopščiai rakinėjimo ir gretimų teismo durų turėjo būti nagrinėjamos civilinės bylos dėl Drąsiaus Kedžio dukters gyvenamosios vietos nustatymo ir jos motinos teisų apribojimo. Tačiau neprasidėjus teismo procesui mirusio Kedžio advokatas išvaromas. Mirus asmeniui, kuris pasirašė susitarimą dėl jo interesų atstovavimo, teismas laiko, kad mano įgaliojimai pasibaigė. Teismas susidarė su Stankūnaitė ir jos advokate bei vaiko teisų atstovais. Aš jau manau asmeniškai, kad yra atsiradęs privalomas bylos sustabdymo pagrindas ir tuomet, kada bus įspręstas Drąsiaus Kedžio teisių perėmimo klausimas, tuomet tie asmenys, kurie perims tas teises, jie spręs ar sudaryti susitarimą, tęsti tą bylą, netęsti. Ar Kedžio ir Stankūnaitės byla bus sustabdyta ar priimtas kitas sprendimas, Kėdainiuose paaiškės penktadienį. Globėjai Venskai kol kas neleidžia mergaitės į vaikų darželį, nes panaikinta apsauga. Anot prokurorų to prašė patys globėjai. Iki Kedžio laidotuvių buvo teigiama, kad neišnyko grėsmės mergaitei ir apsauga buvo atsisakyta panaikinti. Tuo tarpu vėliau apsauga išnyko, nu jos nėra dabar čia. Bet jis buvo panaikinta ne mūsų iniciatyvą ir ne pagal mūsų prašymą. Generalinis prokuroras teigia, kad mergaitės apsauga gali būti atnaujinta. Kada buvo panaikinta apsauga, įvertinus visas aplinkybės ir atsižiūrint į prašymus, mes gavome dabar tokią informaciją, kad dėl apsaugos nebuvimo grėsė pavojus gyvybei. Taip kad jeigu kreipsis į teisėsaugą Neringą Venskienę, kaip globėja, paaiškindama, nurodydama grėsmes, mes tikrai spręsime klausimą dėl apsaugos atnaujinimo. Venskai apskundė prokurorų sprendimą nuo balandžio pabaigos panaikinti mažametės apsaugą. Panevėžyje po 2 savaičių ketinama pradėti Kedžio dukters tvirkinimu kaltinamo Andriaus Ūso bylą. Violeta Juzonytė, Gidius Krikščiūnas, Alanka Žinios, Kėdainiai.